balas vakaras. Pasis jau vakaras. Nors dabar dar pas jūs pusė dešimt. Bet jau šiandien pavyko atsikelti net pusė šešių. Paskui dar biškį pamėgau, realiai atsikėliau šeštą valandą. Tai jau, bet natūraliai. Tai gan išmiegojau. Be kažkokių klėdėsių. Tuom jau džiaugiuosi. Bet blembačkio maistą neša, tai čia pusėžius atnešė 9 ryto ir dabar 12 valandą vėl atnešė maisto. Nors turėtų kaip ir 2 valandą ar 1 pietus. Tai manau dar atneš kokias 2 porcijas iki šiandienos pabaigos. Man jau too much. Aišku, iš vienos pusės gerai. Biškį kalorijų atgausiu. Masės paauginsiu. Paskui kuri galės degti, kai minsiu dviratuką išprakaituot. Bet liaunčiai daug nešo to maisto, man tai per daug. Po biškį jau žirnėjusi savo maršrutėlį, tai kažkas man gerai pakomentavo, per kur planuoju minti, pradėti minti, ar palei laikrodžio rodiklį, ar prieš laikrodžio rodiklį. Ir palei laikrodžio rodiklį yra naudingiau, kadangi eismas yra priešingas negu pas mus, tai kaip Anglijai. Tai vadinasi, jeigu minsiu palei laikrodžio rodiklę, laikysiuosi labiau kranto pusės. Kas daugiau šansų, kad tiesiog minsiu aplink salą arčiau kranto. Tai čia tenais toksai buvo vienas iš pastebėjimų mano vieno sekėjo, tai ačiū už tokį komentarą, nes kažkaip galvojau pradžiai minti prieš laikrodžio rodiklę, bet rimtai. Jeigu minsiu prieš, tai tas, jeigu krantas matysis, tai jisai bus tik tais už kelio. Ir čianais mėgstama, kad tos juostos būtų kelio su borteliais, tai būtų sunku taip ant greitųjų peršaukti gatvę. Ne visada taip pavyksta. Tai manau minsiu palei laikrodžio rodiklę. Tai čia tokių taškelių pasižymėjęs. Yra. Turbūt ne visus pavyks aplankyti. Bet stengsiuos. Aišku, gal biški liūdna, kad nėra tokių ežerų, upių, bet va vienas ežeras, kurį visur rekomenduoju aplankyti, tai yra Toba. Toba ežeriukas, didelis, pakankamai įspūdingas. Nu, dabar čia ne ta vieta, kur žiūrėti ežerą. Nu, čia kaip pavyzdys. Neblogas ežeriukas. O ir pušų yra, viską. Tai stengsiu šitą ežerą neplenkti. Nes čia ne Europa, kad ant kiekvieno kampo kažkoks ežeriukas ar upeliukštis. Nelabai taip čia. Čia labiau ant kiekvieno kampo koks tai nors kanalas, kuris drėkina kokį nors lauką. O kanalas tai nėra upelė ežeras. Ypatingai savo švara. Tai jau stengsiu tuos vidaus telkinius pamatyti, išbandyti, išsimaudyti. Na ir šiandien atrodo truputį jau ramiau. Kažkaip nedainavo šventyklos, cerkvės, ne cerkvės, žodžiu, ir mašinų mažiau. Tai matomai šeštadienis tokia rami diena, ramesnė. Tai taip šiandien atsikėliau pusė šešių, žiūriu, pakankamai šviesų. Tai va, pusė šešių keltis palapiniai, manau, irgi labai optimalu. Man grubiai apie 1 valandą užtenka taip susikraut daiktus ir pradėti minimą. Jeigu nereikia montuoti ryte, tai va pusė 7, kai dar nėra kažkokio didelio piko. Ir dar nėra labai karšta, geras startas pradėti kelionę. Na, reikės įsivažiuoti ritmą čia bet kokiu atveju. Bet džiaugiuosi, kad gavau šitą kambarį su šitų balkonų, nes plembačkė anas, tai ten iš jūsų. Toks va tarpelis, tik matosi kažkokio džiunglių tolumoj medžių, o taip tai nieko. Ir dar užrakintas. Čia tai jau toksai bent į kažką pasižiūrėti. Vėjas pietvakarių iš tenais, ten kur ir turėsiu minti. Nes čianais yra jau Džakartos pabaiga ir tenais jau yra kita sala Sumatra, kuri stipriai didesnė už šitą javą. O tenais yra pats centras. Va kur tie dangoraižiai tolumoj matosi. Tai va ten centriukas.
tai iki jo pavažiuoti yra reikalų. Pasižiūrėjau, čianais netoli yra prekybcentris. Ir čianais yra prekybcentris, bet anam galima nusipirkti SIM kortelę. Tai jau susižiūrėjau kokią. Va tokia, Telkomsel. Telkomsel kortelė, ją įsidedi, žinoma, reikės vis tiek prisiregistruoti su pasu. Kaip šiaip ir daugumo valstybių negali nusipirkti tiesiog papildymo kortelės ir ją naudoti, turi perkant parodyti pasą, tave priregistruoja ir tada jau gali naudoti. Taip beveik visur Balkanuose būdavo, atsimenu, su pasu reikėdavo. Kai kuriuose valstybėse ir tada įsirašai appsą ir per appsą įsimeti ten pinigus ir vis pabūstinio nusiperki tuos planus. Tai ten planai šiaip neblogi. Kaip pavyzdys, mėnesį laiko 6 eurai 80 gigabaitų. Bent kiek mačiau iš tų skrinčiotų planų, kokių yra. Tai taip visai neblogai, sakykime. Ten visokiausių planų yra ten 7-8 eurai, ten 120 gigų. Nu, žodžiu, jeigu tikrai ten tokie planai ir bus, tai gigabaitas neturėčiau skūstis. Vienintelis dalykas, kuom galėčiau skūstis, tai pačiu ryšiu. Nes mano vlogas taip vidutiniškai užima 2-3 gigai. Jo, tai 2-3 gigai įvairiai priklauso. Kartais kitur gali kelt per 15 minučių, kartais tenka laukti 3 valandas. Tai čia labai labai priklauso. Todėl, kas va gerai keliaujant į Indoneziją ir keliant vlogus Lietuvos rinkai, kad skirtumas yra 5 valandos. Tai vadinasi, aš ramiai baigęs minimo dieną, sakykime, 6 vakaro. Pas jūs yra dar tik tais pirmą dienos. Tai jums iki, tarkim, 8 vakaro yra 7 valandos. Tai aš turiu 7 valandas sumontuoti ir įkelti į YouTube video, kas yra labai gerai. Labai gerai, tai prasme, čia yra kosmosas. Tiek valandų turėti ekstra, tai super. Nes jeigu būna tas pats laikas, ar ten tik per valandą skiriasi, tai jeigu pas mane minimo pabaiga 7 vakaro ir pas jūs 7 vakaro, vadinasi, iki kokių 9 ar 10, tai aš turiu vos kelias valandėlės ir sumontuoti ir įkelti YouTube'o. Dabar aš turėsiu plus 5 valandas visiem tiem darbam. Dar nedaugiau. Tai čia toksai bus mano bonusas. Bet čia tik tais vlogerių bairiai. Kas instagramina, tik tais kelia nuotraukas ar kažkokius trumpus postus, video labai trumpus, tai jiems neaktualu tokie dalykai. Nes kai ir klausė vietinio, ar geras ir šis jo, čia sako, man krauna va messenger ir visko, okei, žinutės nueina, tai kad žinutės nueina, nereiškia, kad geras internetas. Reik visą laiką tikrint ant video medžiagos, o jeigu video medžiaga greitai kelis, va tada yra okei. O žinutės čia, kad kažką užkrauna, tai čia nėra visiškai rodiklis, bent jau man asmeniškai. Ir manau kitiems YouTube'o kūrėjams tai nėra rodiklis. Bet tokių daily vlogerių lietuvių, kur keltų užsienyje pastovaus turinio, nu nėra per daug. Tai net sunku su kažkom būtų labai ir pasikonsultuoti. Kurie Lietuvoje vėlgi, Lietuvos interneto turbūt su niekom negalima beveik lyginti, tai vėl kiti niuansai. Bet manau kažkaip prasisuksiu. Jeigu Vokietijoje pavyko kelt vlogus kiekvieną dieną, tai manau Indonezijoje irgi realu. Ten rimti debesėliai atpučia. Nulyjo. Bet labai sunku jausti lietų, kai esi po balkonu, nes krešiai nesimato. Dabar čia nieko nelyja. Aišku, manau dar nuo drėgmės, štai tas asfaltas toksai šlapės pasidaro, gal net. Biškį pamėgojau, muzikos pasirinkau, pamėgojau, vėl kaip suspartytas. Drėgmė duoda savo. Šiandien noriu užsibaigti su muziko ir to jau dėliosi maršrutą. Sumatra, Java, Bali, Lombokas ir Tengara. Ir tada dar dadėsim turbūt Komodo
salą, tai gausis kiek čia. Sumatra, Java, Balis, Lombokas, Dengara ir Komodo. Šešios salos, jeigu viskas pavyks. Kui šia mane daužia? Bet kai atsijungiau, tai atsijungiau. Bet dar ką, anonsuotoriu tokia gan svarbia. Nu, ta prasme, svarbu dalyką, ką nusprendžiau dėl laiko taupimo, ką daro dauguma turistų, būtent kurie ilgą laiką keliauja Indonezijai, tai palikti pasą pas savo agentūrą. Ta. Nes jie tada tau išsiunčia sertifikatą ir tavo kopiją paso su visą tą pratestą vizą. Jie iš savo biuro visą laiką pratesnėja ateinant laikui. Ir tau niekur nebereikia skubėti į jokį ofisą, nieko. Tu tiesiog keliauji ir tu ramiai į Gmailą ar tenais WhatsApp'ą gauni tą pratestą vizą. Ir to užtenka. Ar policija stabdytų, ar bet kokia kažkokia situacija atsitiktų, kur reikėtų tau paso, tau užtektų tą parodyti. Ir nu, blogiausia atveju pasakyti, kad tavo dokumentą tvarko agentūra, duodi numerį agentūros ir jau jie skambinasi. Ir čia yra visiškai normal Indonezijoje. Ir suprantat, kiekvienam prasidėsimui aš turiu maždaug būti savaitę prieš tą jau užbaigimą mėnesio. Tai jeigu 5 pratesimai, 5 savaitės. Aš turiu, ta prasme, štai visai kelionį skirti 5 savaitės vos ne nieko neveikimui. Nes realiai tu turi atvykti, pasą priduodinu ir kažką veikia aplinkui tą agentūrą, kur tu bet būtum. Tu agentūrų, miestų daug kur, ta prasme, saliginai daug kur, bet reikia tada skaičiuoti savaitės ir panašiai laiką, čia užteks tų dienų, neužteks, netyčia neužteks, vėl problemos, baudos, dienai 60 eurų. Ir kaip supratau, sakė, maksimaliai gali mokėti baudas 2 mėnesius, tai sakykime 60x60, tiek gaunas maksimaliai tavo bauda, tai iš tiesų nemaža suma, ir tada jau kaip ir deportacija, tai 2 mėnesiai maksimaliai, tai nesinori tokių visokių bairių, ir tai pagalvau, blemačkai rimtai, būtų tikrai aišku, nu, tu palieki savo kaip ir svarbiausią dokumentą kažkur sostiniai ir tu leidėsi su kopija. Nu, gal skamba nesaugiausias variantas, bet čia tai yra priimtina. Ir pagalvau, kodėlgi nepabandžius. Prasme, staupysiu tikrai ir nervų, ir laiko, ir tada aš ramiai galėsiu keliauti apie Sumatrą, apie Javą. Nei sugalvosiu kokią miestę, kokią imigracijos ten agentūrui, ten bandyti susišnekėti, duoti kontaktus savo vizų. Nes pavyzdys, jeigu tu prastesnėji vizą, tarkim, Denpasare, nu, ar ten Medane, kažkokiam didesnė mieste, ta agentūra kažkokia papildoma, kur tu susiradai, jinai turi susisiekti su mano dabartinė agentūra ir ten tokios va komunikacijos vyksta. Viskas užtrunka. Tai taip pagalvau, gal tegul pasas lieka čia nais, aš ramiai gausiu tos dokumentus laiškais ir turint omeny, kai iš Balį keliavau, 2 mėnesius mane policija sustaudė, man atrodo, 2 kartus. Ir tai vienas dėl to, kad tikrai tenais dariau, važiavau prieš eismą, nes aš nesuvokau kokioje gatvėje esu ir ten pasirodo prieš eismą buvau. Tai realiai vieną kartą sustabdė. Tai keliaujant dviračiu, nemanau, kad nu, bus daug įtarimų. Manau, kaip tik čia jiems bus didesnė atrakcija iš manęs. Nenorės manęs gal nubausti. Ir tie keliaujant keltais iš salos į salos užtenka, tos paso kopijos jau štai išsiaiškinau. Net šiaip nebūtina, tiesiog biletą nusiperkė už 2 eurus. Tai toks mano sprendimas. Jo, manau jis logiškas, atsižvelgiant į mano situaciją, kiek aš noriu apkeliauti ir kiek aš laiko noriu sutaupyti. Jeigu keliaučiau motoroleriu, tai tikrai nesukčiau galvos ir susim turėčiau pasą. Bet dabar, kai yra dviratis, aš noriu daugiau pajust to kelionės kaifo, negu rūpintis tais visais dokumentais. Tai va, apie šitą sprendimą aš jau galvojau Lietuvoje ilgai ir kažkaip man nebuvo prie širdies, bet dabar, nu, kažkaip galvojau, gal čia yra okay. Beje, tą patį rekomendavo ir čionais jau gyvenantis lietuvių, kurie jau žino visą sistemą.
Nu ką, Hebrytė, laukiam vakaro, ne? Dabar yra... Pirma Lietuvoj, tai pas mane 6. 3, 2, 1. Dadam. Vėl vakarėlis, vėl tas pats vaizdas. Nu, bet šiandien tikrai ramiau. Iš šios minutės man nebūdo iš tiesų gyvenime skirtumo pirmadienis ar šeštadienis ar penktadienis, bet dabar jau savaitgalius vertinu, nes yra tyliau. Draugiška temperatūra, 29 ir 81 drėgmės. Nice. Ir va, atrodo, va, visur liūtis rodo, bet iš tiesų taip nėra. Biški pakrapnoja. Tai grįžtu prie darbų, ačiū, kad buvot. Ačiū, kad išklausėt mano moralą apie mano pasą. Gal ne visiems tai aktualu, bet man tai buvo labai aktualu. Jūs tiksime rytoj. Gal jau šiandien dar geriau įsivažiuosiu į tą miego cechą. Iki.